tikrųjų tikrai prastos rungtynės, ne tą žaidėme futbolą, kurį tikrai mokame žaisti ir pradedant nuo savęs ir baigiant visą komandą. Iš tikrųjų, aš galvoju, visi žemiau savo lygio sužaidėme, negalime taip žaisti, reikia taisyti ir žiūrėti į priekį. Pirmas kėlinys gal vadinkim, biškai buvo atviras futbolas iš mūsų. Po pertraukos trenerių nurodymus darėm ir daugiau stengiamės per vidurį žaisti, išnaudoti tą savo, sakykim, kokybę. Ir gal šiek tiek pasisekė, bet tikslą paėmėm, imam pozityvą iš varžybų ir visiškai kaip. Tenis tikrai privertė mumis, kaip pasakyti, sunerimti, kaip rezultatas tapo 1-1, bet sakau gerai, kad įmušom ir rungtynės pakreipėme į savo pusę. O ne kartą ir treneris yra sakęs, kad rungtynės trunka 90-93 minutės ir reikia būti sukoncentravus iki pat paskutinės minutės ir galime įmušti bet kada. Tai atsakau dabar paskutinius du kartus ir paskutinės dvi varžybas taip ir gavus. Tikrai neturėjom tiek kontrolės, kiek norėtumėm. Aišku, galbūt prie to prisideda tai, kad turim nemažai rungtynių, svarbių rungtynių ir rotuojant galbūt kažkiek nukenčia tas susižaidimas tarpusavio ryšiai, kada visi žaidėjai sveiki, visi pasiruošę žaist. Vėlgi būna vieną, du žaidėjus pakeisti lengviau negu kad 4 ar 5, bet iš kitos pusės, kada tiem jauniem žaidėjom grūdintis negu tokiose rungtynėse. Ir Justas Lasickas, Dominikas Borauskas, žaidėjai, kurie daug mažiau pasirodo aikštį ir daugiau žaidžia už B komandą, jam teko iš tikrųjų tvarkyti su įtampa, kada rungtynės yra tikrai svarbios. Ir būtent jiems būnant aikštį mes pasiekėm pergalę. Trys varžybos liko reguliariajam sezoną, daugiau dar 5 tos papildomos. Na, bus tikrai įdomu, aš galvoju, iki pat čempionato gal. Ir, sakau, tikrai niekas nėra baigta, gal visi galvoja, kad čia 8 taškai ir čia jau yra taip lengva. Bet jeigu žaisime taip kaip šiandien, tikrai nebus niekas baigta ir turėsime vargą. Todėl turime būti susikaupiam kiekvienom rungtynėm ir išeiti ir nugalėti visus varžovus.